šiandien buvo mūsų pirma pamoka makiažo. Savijauta puiki, nereali ir mokytoja tobula. Ir buvo žiauriai įdomu ir kartočiau dar kartą ir dar kartą ir dar kartą. Vienai moteriai svarbu žinot ir mokėt, kaip save pagražint, nes daugiau pasitikėjimo įgauna ta moteris ir myli save pirmiausia labiau. Labai svarbu mylėti save. Ką man šiandien papasakojo, labai buvo įdomu, nauja. Manau, kiekvienai moteriai verta tą pabandyti, bent vieną pamoką nueiti ir tikrai patiks ir padės. Aš esu Justina Gafaro, Gafaro makiažo studijos ir grimo mokyklos įkūrėja. Labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę pravesti pamoką labai nuoširdžiam, šiltam žmogui, Tatjanai. Mes turėjome makiažo pamoką sau. Tatjana mokėsi pasidaryti sau gražų makiažą. To makiažo esmė yra susikurti sau laimingesnę kasdienybę ir kad jaustumėsi labiau pasitikinti savimi. Rimanto Kaukėno paramos fondui aš galbūt palinkėčiau surinkti dar daugiau žmonių, kurie galėtų prisidėti prie gražių darbų savo darbais. Būtent, kurie galėtų ne tik atlikti gerus darbus, bet ir taip save labiau realizuoti.